Labai svarbus taškas, taškas iškovotas išvykoj. Prieš paskutinį metu neblogai žaidusią komandą. Šiek tiek gal deguto šaukštį pylė tai, kad paleidom rungtynių kontrolę ketvirtam kėliny. Berods pralaimėjom atkarpą 19-2. Kai pradom kontrolę, nepadėjo nei minutė patraukėlės, nei keitimai. Na ir jeigu pastebėjot, varžovai kitaliojo gynybos sistemas, ypatingai nesmagu šitai, kad strigome ypatingai prieš keitimus į gynamaisiais. Tai na, geras rungtynės. Tikiuosi, kad paimsim iš to naudą ir gavom ir pergalę ir pasiruošim kitos rungtynėse, kaip pult prieš keitimus į gynamaisiais. Treneri, pirmą kartą teko matyti, kad stojant zoną vidurio polėjo stovi per vidurį. Ar jūs matėt tokį dalyką? Čia labiau, jeigu matėt, apgaulingas po pirmo, šiaip tai naujas dalykas, tikrai buvo staigmena ir galim prisipažinti, kad strigom prieš tą dalyką pradžioj. O po to važovai perimdavo į mečią padinamą gynybą, keisdavos ginamaisį, taip kad kol prie to prisitaikėm, vos nepaleidom rungtynių. Šiuose rungtynės neblogai tas pranašumo situacijas, bet kaip tos atkarpos, kaip tos pavyzdžių, išnaudoti, kaip esat patenkintas, tai savo sumanimas. Na, pranašumų situacijos tikrai gana su patenkintas, ten kur turėjom bandymą atakuoti ir pavyko, visai nepavyko įžaist kamalio, o kitose situacijose varžovas kaitulio gynybą, tai keitis gynamaisiais, tai vėl kita gynyba, tai mes visur vėlavom šiek tiek kartais, tai šitoj pusėje nelabai patenkintas, bet pranašumų situacijos taip, susikūrėm prasvarą. So what's your comments about the game? Congratulations for Tonas. We started pay some price because of injury players. We are not practicing 5-on-5 at all. Now we are also without without Sinovet, and we keep fighting, but some 1-2 bad decision in defense decide that game. Sveikinu mane Neptūną. Turim susimokėti tą kainą, kad neturim trumotų žaidėjų, negalim treniruotis 5-5. Rungtynių eigoje praradom Sinovetsą, kovojame, bet keli blogi sprendimai neleido laimėti. Coach, what changes led to 9-2 run in the fourth quarter when your team tied the game? We just play with some unusual lineup. We start switching and we play with more energy. Klausimas buvo apie tai, kas leido atsitiesti. Treneris sakė, kad žaidėm neįprastą sudėtimą aukštesnį, pradėjom keistis ginamaisiais ir tai leido pasivyti varžovus. At the end of the game we saw a lot of hard emotions. You said something to coach Maksvytis. What was that about? Nothing special. Klausimas buvo apie emocijas tarp trenerio Maksvyčio, sakė, nieko ypatingo.